Labas vakaras, Lietuvoje pusė septynių, eteryje dirba antradienio LNK žinios. Ačiū, kad renkatės mūsų kanalą. Aš Lina Kairytė. Ir aš Adomas Grinius su sporto naujienomis. Iš pradžių trumpai, ką matysite. Vilniuje šūviai. Į prekybos centrą atėjęs vyras dėl kaukės pašovė apsauginį. Pirminiais duomenimis šauta ne vieną kartą. Policija jį iš karto sulaikė. Iš vyro yra paimtas pistoletas Glock. Galutinis verdiktas dėl privalomo testavimosi. Nors opozicija balsavimą boikotavo, likęs Seimas nubalsavo, kad testai nepasiskiepijusiems bus mokami. Dabar viską nori pakabinti ant žmonių. Jeigu žmogus nesiskiepia, tai viskas, jis dabar už viską turi atsakyti po pats. Nerimą kelia ilgasis vėlinių savaitgalis. Šiemet bus net 4 laisvos dienos. Premjerė bijo, kad pasikartos praėjusių metų scenarius, bet viską atiduoda į žmonių rankas. Tik prašome žmonių sąmoningumo ir nors žinau, kad mano prašymai kai kuriems žmonėm nėra labai įdomus. Tuo apribojimu visi mes, kaip sakoma, jau turim sotus esam. Pirmoje vietoje pagal sergamumą atsidūrusi Latvija skelbė ne tik naują karantiną, bet ir įveda komendanto valandą. Это приятно, что даже в одном месте мы в первом месте. Это хумор. Varšuvos ir Briuselio santykiams atsidūrus ant bedugnės krašto, Nausėda pasakė, ką palaikys Lietuva šiame ginče. Palaikys Lenkiją, jai ieškant sutarimo ir sprendimo. Nelaimė Šiauliuose, mamos akivaizdoje, iš 5 aukšto balkono iškrito 3-metis berniukas. Žiūri, bėlim, tai gulė. Prie jo sakymų, tai ką jis galvoja? Dėl kilusio chaoso automobilių pramonėje nerimas ir Lietuvos gamybos įmonėse gresia prastovos gamybos stabdymas ir algų karpimai. Ši tikimybė yra labai aukšta, mes tam ruošiamės po truputį. Susiformavo tobula audra. Škoda iš viso stabdo gamybą, skelbia, kad artimiausias 2 savaites naujų automobilių nesurinkinės, nuostoliai skaičiuojami milijardais. Ir apie gamtos keistenybės. Kaip ožka tapo stirniuko mama? Reikalavimas susidėti kaukę baigėsi šūviais Vilniuje prie Rimi parduotuvės. Iš kovinio pistoleto sužeistas 38-erių apsaugos darbuotojas. Pašautos kojos. Apsauginis pirkėjo paprašė užsidėti kaukę. Po šio prašymo vyras tapo agresyvus ir su apsauginiu susigrūmė. Apsaugos darbuotojas iškvietė policiją, tačiau kaukės nedėvintis vyras bandė bėgti. Tuomet apsaugininkas ėmė bėgli vytis, tačiau šis įsitraukė ginklą ir peršovė apsaugos darbuotojų kojas. Pirminiais duomenimis viena koja peršauta kiaurai, kitai kojai nustatytas kaulų lūžis. Policija 42 ginkluotą parduotuvės lankytoją sulaikė. Jis buvo blaivus, pareigūnai aiškinasi, ar ginklas laikomas teisėtai. Daugiau detalių iš įvykio vietos pasakoja Vilius Stankevičius. Šiandien popietę, maždaug po 3 valandos Vilniuje, į vieną iš Rimi prekybos centrų atėjo vyras, kuris nesutikė.